žmonės nori drąsios politikos. Laisvės partija toleranciją Lietuvoje skatins baudomis. Mes apsaugom socialiai pažeidžiamas grupės. Siekiama reguliuoti žmonių laisvą kalbėjimą. Laisviečiai siekia papildyti administracinių nusižengimų kodeksą. Sulauks baudų tas, kuris viešai tyčiosis dėl amžiaus, lyties, seksualinės orientacijos, lytinės tapatybės, neįgalumo, rasės, odos spalvos, tautybės, pilietybės, kalbos kilmės, etninės kilmės, socialinės padėties, tikėjimo, įsitikinimų ar pažiūrų. Tai čia ir dėl įsitikinimų ar pažiūrų būtų sankcijos? Tai čia yra ir generalinio prokuroro metodinės rekomendacijos, kuriuose yra irgi surašyta 20 metų berods visi tie pagrindai, tai jūsų išvardinti. Už šių nuostatų nesilaikymą siūloma įvesti baudas nuo 300 iki 1000 eurų. Draudimas tyčiotis ir niekinti dabar yra baudžiamajame kodekse. Laisvės partija tai nori perkelti į administracinį, nes dabar mato, kad teisėsauga vertindama tokius incidentus, dažnai nemato reikalo užtraukti baudžiamąją atsakomybę ir jos išvengiama apskritai. Baudžiamajame kodekse liktų neapykantos skatinimas. Tai mes turėtume apie tai kalbėti visų pirma, ar yra proporcinga baudžiamoji atsakomybė, nes mes matome, kad pavojingumo lygmeniu labai skiriasi tai, kas yra numatyta baudžiamajame kodekse. Valstietė Agnė Širinskienė sako, baudžiamajame procese būna ikiteisminis tyrimas, advokatas, teisėjas. Administracinėje teisėje, administracinio nusižengimų kodekse mes dažniausiai turime policijos pareigūną, kuris skiria baudą. Aišku, kiltų klausimas, kaip policijos pareigūnai, kokia metodika remiantis rodinės, kad yra niekinimas. Didieji koalicijos partneriai, konservatoriai, nerimauja, kad tai suvaržytų ir žiniasklaidos laisvę. Pirma eilutė sako, tas, kas turėdamas tikslą platinti, gamino, įsigijo, siuntė. Išeina, kad jeigu portalas ar televizija parodys nuomonę, kurią kas nors priims kaip patyčias, bus baudos. Turim apsidrausti nuo visokių tokių kraštutinumų ir aptarti projektą prieš jį pateikiant su žiniasklaidos atstovais. Laisvės frakcijos seniūnė nėra tuo tikra. Tas, kas turėdamas tikslą platinti, gamino, įsigijo, siuntė. Tai čia ir žiniasklaida. Aišku, reiktų gal su teisininkais pasikonsultuoti, bet nemanau, žiniasklaida tai gal neturėtų to apimti. Račkauskaitė. Laisvės partijos lyderė Aušrinė Armonaitė ir pati pasako aštresnį žodį. Pavyzdžiui, čia Seimo narė komentatorius vadina lochais, o praeitoje kadencijoje svarstyta Seimo etikos ir procedūrų komisijoje. Už šią apie valstietį Audrį Šimą pasakytą frazę. Tai gali daryti tik tai nuoširdus nacis arba tiesiog nesusipratėlis arba šūdo gabalas. Bet Armonaitė tada nuobaudų išvengė. Dabar pagalvokime, jeigu kas nors šūdo gabalų pavadintų, pavyzdžiui, Tomą Vytautą Raskevičių, ar tai jau būtų patyčios ar ne? Turėtų turbūt atsakyti, na vėlgi, institucijos, kurios atsakingos yra už čia įgyvendinimą ir kontrolę. Ieva Pakarklytė sako, esminis tikslas, kad išvardintoms pažeidžiamoms grupėms nebūtų grasinama ir nebūtų raginama su jomis susidoroti. Bet jūsų registruotame administracinių nusižengimų kodekso projekte tai nėra žodžių nei grasinimai, nei raginimai susidoroti, yra tik žodžiai tyčiojimasis ar niekinimas. Nėra apie susidorojimą ir grasinimus. Čia tokių žodžių net nėra. Taip, čia yra apskritai, ką tas reiškia tyčiojimasis ir niekinimas. Čia jau ir iš mūsų praktikos, mūsų valstybės praktikos žiūrint ir prokuratūros išaiškinimus ir plačiau šitą temą. Ar šios pataisos bus priimtos, veikiausiai priklausys, kai balsuos konservatoriai. Jie sako, iš principo jas palaiko, tik reikia pakoreguoti. Pagalvoti apie kažkokius mechanizmus, kurie leistų tikrai įvertinti, kad tai yra tyčiojimasis, niekinimas, o ne elementari kritika. Šis įstatymų pataisas laisviečiai kol kas dar tik registravo, bet sieks, kad juos Seimo salę pasiektų dar šioje pavasario sesijoje. Eglė Račkauskaitė, Artūras Kavaliauskas, Vilnius.